Labadiena, gerbiami pozityvaus dienoraščio sekėjai ir žiūrovai. Su jumis sveikinuosi aš, Ramunė Vilkaitytė. Džiaugiuosi pristatydama šiandienos pašnekovę, bėgikę, Lietuvos rekordininkę Eglę Balčiūnaitę. Labadiena, Eglė, kaip laikotės? Sveiki, labai gerai, ačiū. Čia ir pirmoji diena, čia karantinė, bet viskas gerai. Ar daug laiko šiuo metu skiriate bėgiojimui? Kuo pasikeičia jūsų kasdienybė atėjus karantinui? Iš tikrųjų, nieko nepasikeitė ir nepasikeit, nes vis dar vykdysiu tos pačius planus ir kai yra diena treniruočių, tai jinai ir bus. Tuo pačiu laiku galbūt tik tai sąlygos kažkiek keisis, bet labai minimaliai. Labai įdomu sužinoti, kaip apskritai jūsų gyvenimą atėjo sportas. Čia pakankamai ilga istorija, bet iš tikrųjų, labai ir paprastai galiu pasakyti, aš visada buvau tokia guvi, aktyvi mergaitė, ar ne, ir niekada man nesinorėjo sėdėti vietoje, tai va. Ir jau kieme jau mane jau, mano draugai matė, kad aš jau būsiu kažkokia kitokia, ar ne, ateityje. Ir jau dar, kai man buvo 6-5 metai, mane tėveliai leido į šokių pamokas. Ir tuomet jau irgi jau, kaip sakant, ėjau link to sporto tam tikro, ar ne, per šokių tokią prizmę, galima sakyti, ir galiausiai gausi taip, kad mokykloje mano kūno kultūros mokytoja norėjo suburti mergaičių komandą, dalyvauti tarp mokyklinėse varžybose, estafečių, tarp mokyklinėse varžybose, ir jinai subūrė, tarp jų buvau viena aš, ir nuvedė pas naujai, kaip sakant, pas naują trenerį, kuris atvyko iš Šiaulius ir likau viena, tik šiol. O nuo kokių atstumų pradėjote bėgioti ir kokios šiuo metu bėgiojate? Kadangi aš tenais dalyvau estafečių varžybose, ar ne, tačiau treneris mano buvo sportinio ėjimo ekspertas ir profesionalas, tai kai mes sudalyvavome tose varžybose, ar ne, po to jisai mane pamatė tam tikrą kaip ir talent, ar ne, arba tam tikrus įgūdžius, kad galima panaudoti sportinėme ėjime. Tai mano karjera iš tikrųjų lengvoje atletikoje konkrečiai prasidėjo sportinio ėjimo, kaip sakant, žingsniais. Ir galiausiai aš pajutau, kad aš nenoriu eiti, aš noriu bėgti, nes aš dažniausiai būdavau diskvalifikuojama arba gaudavau tam tikras raudonas arba geltonas perspėjimo, sakant, tos ženklus, ar ne, ir nes viena koja bėgo, kita ėjo, ta prasme, tai nedraugaudavau su technika ir aš supratau, kad aš noriu bėgti. Ir kai pasakiau treneriui, aš noriu bėgti, jis sako, okei, darom. Ir aš manau, nuo pat pradžios prasidėjo mano, kad tos rungtys ir buvo vidutiniai nuotoliai, ar ne. Tai 600 metrų ir ilgesni, ir 400 metrų, ir 800, tai va. O iš kur semėtės motyvacijos bėgimui? Matot, aš manau, kad šiandien aš galiu drąsiai sakyti, jog mano sportas, ar ne, tai yra mano gyvenimo dalis, ar ne. Ir tai tiesiog mano gyvenimo dalis ir aš šitame esu kasdien ir man tos motyvacijos trūksta turbūt, kai esu labai pavargusi ir kai jau tu nebegali ir tu esi ir emociškai, ir fiziškai pavargusi, tai tuomet galbūt tu trūksta tos motyvacijos, ar ne, bet tu visada prisimeni, tu pasižiūri atgal, kiek tu nuėjai kelio ir tu prisimeni savo tikslus, tai sakai, okei. Kas sakai, dar neišpildyti tikslai yra mano motyvacija. Pakalbėkime apie skaičius. Ar kada nors teko skaičiuoti visus savo nubėgtus kilometrus? Geras, jų būtų labai daug, tikrai nesuskaičiuosiu iš jų. Bet aš jau lakščiau ir kieme, tai jeigu mes visus mes sudėsim, tai jau kiek bus daug, tai tikrai neįsivizduoju. Nepasakyčiau neįtį, bet žinau, kad jų labai daug. Varžybų, tikiu, būtų taip pat labai daug. O sakykite, kurios buvo pačios įsimintiniausios? Man visos varžybos yra labai svarbios ir kiekvienas yra ypatingos, tačiau pasakysiu taip, kad olimpinės žaidynės yra pačios įsimintiniausios ir stipriausios varžybos mano karjeroje, nes kaip lengvaatletė, bėgikė, tai olimpinės žaidynės yra aukščiausias pasiekimas, ar ne, jau vien įvykdyti normatyvą ir patekti ir atstovauti savo šalį, tokio rango varžybos atyra kažkas to. Tai olimpinės žaidynės tiek Pekino ir Rio de Janeiro man yra pačios įspūdingiausios. O sakykite, su kokiais iššūkiais susidurėte pasukusi šiuo keliu?
iššūkis, ar ne? Pas mus sportas mums reikalauja iš tikrųjų labai daug. Ir tas iššūkis yra tai, kad mes turime paukoti labai daug iš savęs, ar ne, savo asmeninio gyvenimo ir atsakyti labai daug įvairiausių dalykų, net priklauso, galiu sakyti, tai turi atsakyti, nebematyti šeimos, tiek kaip tu norėtum, ar ne, turi būti pasiruošęs visada keliauti. Vos ne, kad tavo namai tampa tavo lagaminas, aš sakau, aš esu kaip čigonė su to lagaminu po visą pasaulį. Jo, tu neturi savo kampo. Tai va, tas yra pasaukojimas, kad tu turi, tai va, tai yra tokia sunkuma, kad kuomet tu turi adaptuotis vis prie besikeičiančios aplinkos ir besikeičiančių situacijų. Ir gimtadieniai, ir kitą kartą, ir nauji metai turi būti sutikti visiškai kitoje šalyje su savo komanda, ar ne, arba kalėdas. Velykos ir panašiai. Tai aš man tai yra pagrindiniai iššūkiai, kuomet aš susidūriau ir man teko iš tikrųjų šiek tiek ir perimti save ir priimti ir nubraukti ašarą ir panašiai. Kokius tikslus šiuo metu esate savo išsikėlusi? Aha, aš turiu trumpalaikių ir ilgalaikių tikslų, ar ne? Tai tas didysis ilgalaikis, tai lai lieka jisai pas mane širdy, ar ne? O va tie trumpalaikiai tai yra tai, kad aš turiu grįžti šiek tiek iš po traumas, nes aš buvau traumuota, aš per pirmąjį karantiną susitraumavau, ar ne, ir dabar lipu iš viso šito, kaip sakom, užburto rato ir dedu tos pirmus žingsnius vėl iš naujo, ir tai mano, turbūt tikslas yra grįžti savo vėžes, ir tas, prie kurio esu įpratusi, ten, kur aš esu aš. Šiuo metu, turbūt ir žiūrovai, ir aš, kažkiek liūdime dėl užsidarančių sporto salių. Sakykite, kokie būtų patarimai pradedantiesiems bėgikams? Ką reikėtų žinoti ir į ką atkreipti dėmesį? Aha, geras. Pradėsim nuo to, kad jūs turite įvertinti savo būklę, savo sveikatos būklę, ne? Nes aš noriu eiti pasiboksuoti. Voilà, tu kad nori, tas kas yra gerai, ar ne? Bet tu turi vertinti, ar tu tikrai gali tai daryti. Nes ar tavo širdelė, ar tavo kojas, rankos, nugara yra tam pasiruošusi. Ne? Tai pirmas dalykas, tai kad įvertinti savo sveikatos būklę, pasitarti galbūt net jeigu turi kažkokių tam tikrų problemyčių, ar ne, ar tikrai tas tinka. Vat, kitas dalykas yra avalynė, apranga, gera nuotaika, tam tikri patarimai iš profesionalų. Aš manau, tas informacijos, aišku, informacijos gausa internete yra labai daug, kaip pradėti visą kitą. Tai galbūt tas, kas neturi galimybės pasitarti su profesionalu, aš patarčiau pasiskaityti iš tikrųjų labai daug ir straipsnių, daug straipsnių, prasme, ne vieną vienam portale arba ten vieno kokio nors ten podcasto, ar ne, bet tikrai visą, kad susidarytų tokį bendrą vaizdą, ko reikia, ar ne. Vat, tai turi suprasti, ką reiškia geras apšilimas, pradedant bėgioti, ne, nes turi kūną paruošti bėgimui. Tai va, aš manau, tokie va pirmi žingsniai, kurie turėtų būti tam žmogučiai, kuris nori pradėti mylėti bėgimą savo kūną. Egle, labai ačiū už patarimus. Sakykite, kur galima jūs sekti? Mane sekti? Taip. Iš paskos. Jo, socialiniuose tinkluose galite mane rasti, iš tikrųjų, tiek Facebook paskyroje, ar ne, aš turiu ir savo asmeninę paskyrą, Instagram programėlę taip pat galite rasti, Twitteris, LinkedInas ir tuo pačiu laksim kažkur miške. Šiuo metu esu Kaune, tai Kaune galite va Panemunį mane labai dažnai rasti. Puiku. Ačiū Jums už šį pasidalinimą. Iš tikrųjų dėkoju šį turiningą pokalbį ir linkiu Jums didžiausios sėkmės bei dar didesnių pasiekimų sporte. Ačiū Jums, Egle. Geros dienos ir, kaip sakant, gero karantino.